Žiūrėk, žinau, kad tu pyksti ant manęs, nes vakar aš tave palikau ir išėjau su kitom draugom. Sakiau, kad pykstu. Taip, bet ir taip aišku. Ar pasidalinsi išvalgą, kurią susidariau per savaitgalį? Žinoma. Amanda, kaip tu šiandien gražiai apsirengusi. Taip. Aišku. Na tai, kad tu mane palikai savo gerą draugę, kuri nuo pat antros klasės su tavim visur visada eina ir tave palaiko. Toms įsišokėliams tu greit tapsi nebereikalinga, kai man tas susiras tau kitą. Tu nieko nežinai. Tiesa, bado akis. Atleisk. Tai tu atleisk, bet tavo brolis pasirinko mane būti jo mergina ir eiti jo išleistuves. Ne. Taip, būtent. Tu negali būti su abiem iš karto. Ne, ne, aš nesirinksiu. Nori būti su manim ar su juo, tu negali... Tai neįmanoma. Kodėl tu negali pasirinkti? Aš nesirinksiu. Tada mūsų trukis į kaus. Ką darai? Mokausi. Gal nori pažaisti? Man reikia ruoštis egzaminams. Tom žinai, esi užsijėmus. Kodėl tu net į mane nekreipi dėmesio? Ar tau dar neaišku? Dink iš mano kambario. Ne, aš niekur neisiu. Gerai. Rimtai. Taip, o kas ten yra parašyta? Nieko, viskas, prašau, išeik. Jeigu pažaisi su manim. Gerai, kai baigsi ruoštis. O kada baigsi? Nežinau. O kas žino? Už kelių valandų. O ką darysim? Ką nors. O ką, man reikia tiksliai žinoti. Žaisim lėlėm. Bet aš nenoriu žaisti lėlėm, aš noriu piešti. Piešim. O ką? Suprask tu pagaliau. Aš jau išaugau. Susiras savo amžiaus draugų. Darykit jūs, ką norit. Žaiskit, pieškit, tik palik mane ramybėj. Tu manęs daugiau nebemyli. Ne. Mama. Šitą nesąmonę tave pražudys, aš žinai. Tai kad tu pati valgai salotas, aš mako. Jasgi gamino tie patys žmonės, kurie gamino, bet keisti. Ar tu pavadinai mano salotas kaloringomis? O tu pavadinai mano gėrimo žudiku? Ačiū. Kreipis. Galima aš tau užduosiu vieną klausimą, tai jo tema, kaip aš tapau tokią merginą. Tai yra, ar aš kad nors būsiu tokia patraukli kaip Toma? Tai, pačiu, viskas aišku. Toma, graži, bet tu išskirtinė. Išskirtinė? Special, lyg su defektu, atsilikusi? Ne, nemanau, kad tai tinkama žodis apibūdinti tave. Nesvarbu, aš matau, tu nori būti malonus, bet tau neišėjo. Stok. Kodėl kiekvienas mūsų pokalbis virsta konfliktu? Aš maniau, kad tu kitoks nei kiti vaikinai, bet visi jūs vienodi. Draugės? Aš žinau visus gandus, Laura. Ką? Kokius gandus? Tu negali žinot gandų, tu gali juos girdėt, o ne žinot. Aš galvau, kad mes man draugės. Bet net nesitikėjau, kad tu taip pasielgsi. Kaip? Ką aš padariau? Dabar gaitu su Aleksu? Ne, tu netaip supratai. Tu jam patinki, jis tau patinka, aš čia iškrentu. Tave tas ir nuliūdino, ne?
Šiek tiek, na, nereikėjo slėpti, kad jūs kartu. Reikėjo pasakyti. Gal aš bijojau? Gal aš bijojau, kad tu viską sugadinsi? Ko tu bijojai? Ką aš padariau? Adelė, tai nieko nereiškia. Baik. Neapsimeti nieko, jėlap, prašau. Tai tiesa. Ir taip viskas aišku. Aleksas pats taip sugalvojo, aš jis pats sugalvojo mane palikti. Aš nežinau, kad išsiskyrėt. Mėgaukis. Nes tik tokios bjaurybės, kaip turite, sugeba mėgautis kitų nelaimėm. Užsičiaupk.